Einam prie vandenyno maudytis. Praktiškai švinta čia. Kažkur tik tai apie pusę septynių. Čia tas pagrindinis baras. Ir va. Keliaujam prie vandenyno. Rytinė Niurka. Dar visi miega. Nes čia visokių daug ką galima veikti per, vos ne per visą naktį. Pagal atstekų piramidę pastatyti tie barai, Sky baras, Lobster baras. Čia Cocktail Plaza. Baseinai visur aplinkui. Jų net nesuskaičiuosi. Kaip ir prie mūsų net apartamentų atskiri. Nu čia aišku, jau centrinis su baru. Va baras. Su gėrimais gali priplaukti ir ger kokteilius. Nu, štai priejom prie vandenyno. Einu, aš dabar pasimsiu rankšluošių. Smėlis koks, smėliukas. Baltas. Čia rankšluošiai pridėta. Šezlongai visur. Ir Atlanto vandenynas. Vanduo šiltas, šiltas kaip arbata. Nusileidimai lentom. Kaip ir Palangoj. Koks grožis. Sunku įsivaizduot. Jautiesi kaip rojoj žemėje. Reikia būtinai po tom atsisėsti, nusifotinti, paskirti. Bet čia prie mūsų pat yra šito. Į kitą pusę perėsim ir viskas tik tai. Bet vandenuko gražumėlis, eikti savo. Nu, davai. Davai, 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 davai. Eik. Vanduo kaip arbata, ar ne? Galiu eit maudytis ir aš? Galiu eit maudytis? Ačiū.
Na va. Ponia gydė Atlanto vandeninė. Taip, kiekvieną dieną. Būtinai. Kaip šitas, kaip palangoj. Kad turbūt baltesnis. Jisai baltesnis, bet jis yra stambesnis. Palangoj yra biškis Mūsų teritorija, va čia džimas, baisulinis. Visur kompleksai, visur švaru, visur augalai, visur drėkinimo sistemos. Dabar eisim į sport seriją. Krepšinį, tenisą, kur žaidžiam. Na va, kaip ir mūsų baseiniukai prie kiekvieno apartamento. Įplaukt vos nei kambarį galima. Nu, čia jau biškį kitokio tipo, prastesni, bet vis tiek. Čia matyt šeimom su vaikais. Čia štai bendras. Sakau, baseinu, tai nesuskaičiuosi. Kas žingsnį. Na va. Šitam pastate vaikam, paaugliam aktyvitės visokie žaidimai. Irgi viduje mažiukai jiems pritaikyti baseinai. Na va. Teens Club. Nuo 12 iki 15 metų. Čia nuo 7, Maxi Club nuo 7 iki 11 metų. Visos programos surašytos, kas kiekvieną dieną kokią valandą vyksta. Man tai patinka tais šiaudais kažkokiais palmių dengti stogai. Nu, čia visai mažiukų žaidimų kambariai. Nuo 3 iki 6 metų. Hola. Na, ir pasleinikas mažiliukam, kad nepaskestų. Viskas tiesiog kliniška. Pasakyčiau. Sutvarkyta kliniškai. Nu, krepšinio futbolo aikštelė. Tiek žaisk. Bet dar labai anksti, 7 ryto. Čia, kaip matau, teniso kortai toliau. Taip. Po stiklu atverta. Vienas teniso kortas.
Čia kitas teniso kortas. O tas pastatas tipo šaudykla. Būtinai pasiklausiu, ką reiškia, ką čia galima šaudyti. Ar iš lanko, ar iš pistoletų. Čiagi Meksika, kaip Amerikoje. Ginklai neuždrausti. O, čia iš kitos pusės atėjom. O jau teritorija aptverta. Čia va vaikų pasaulis. Nu, panelė. Šiandien nusprendėm prisileisti, užsileisti savo nuosavą džakuzi. Savo nuosavą džakuzi. Nu, negerk mano kokteilio. It's mine. It's mine. Aš pats pasidariau jį. Nors yra bendra džekuzi, bet vis tiek sava yra sava. Į bendrą tai va. Tik perplaukim iš savo apartamentų į bendrą erį ir va, bendras džekuzi. Jisai ten. Bet sava savam kambarį. Savose apartamentuose, kodėlgi ne. Nu, einu prisijungti prie savo antros pusės. Taip. Aš ateinu, kodėl tu geri mano gėrimą? Paimk šitą, paimk fotiką dar fotiką.